Lietuvos futbolo rinktinė po 8 metų pertraukos sieks susigražinti Baltijos čempionų taurę. Rinktinės treneris Edgaras Jankauskas tvirtina, kad rungtynėse su Estija ir Latvija jį tenkins tik pergalės. Į kovą dėl Baltijos taurės lietuviai stos apkarpytų sąrašų, bet su didelėmis ambicijomis. Treneris Edgaras Jankauskas į nacionalinę komandą pakvietė 14 A lygos žaidėjų ir 11 svetur žaidžiančių futbolininkų. Komandoje nebus kelių svarbių žaidėjų, po sezono pasiprašiusių poilsio ar laiko išsigydyti senas traumas. Lyderiai Fiodoras Černychas ir Arvydas Novikovas bus pasirengę žaisti. Žaidėjams pasibaigė sezonai, jie jaučiasi pavargę ir čia yra jų teisė rinktis, kadangi dar kartą pasikartosiu, datos nėra oficialios. Ir žaidėjus galima suprasti, sezonas buvo ilgas, kažkam baigėsi sutartis, kažkas nenori galbūt rizikuoti, nori pasikrauti jėgų ir pasitikti naują sezoną sveiki, su pilnu pakrauto akumuliatorium, kaip sako. Nepaisant netekčių, rinktinė į Baltijos taurės medžioklę leisis kitą savaitę. Iš pradžių svečiuose lietuviai rungsis su estais, vėliau namie susitiks su latviais. Paskutinį kartą Baltijos taurė į viršų Lietuvos rinktinė kėlė 2010-aisiais. Iškart po turnyro lietuvių laukia kontrolinės rungtynės su pasaulio čempionatui besirengiančiomis Lenkijos ir Irano rinktinėmis.